Treneri, dar vienas kovingas Kauno derbis. Pirmajam derbyje jūs atsilikinėjote ir paskui sugebėjot fantastiškai sugrįžti ir iškovot pergalę. Dabar scenarijus kaip ir atvirkštinis, tiesa, baigėsi lygiosiamis, bet pirmavot ir paskui antrajam kelinį pavyko varžuoms išlyginti rezultatą ir po to raudono kortelė vėl turėjo savo įtakos rungtynių eigai. Kaip vertinat pirmiausia tą Kauno derbį ir ar tokio ir tikėjotės? Na, be abejo, su Kauno Žalgiriu niekad nėra lengva žaisti, tai vis tiek tokios rungtynės jos principinės abiem komandom ir abi komandos supranta, dėl ko jos žaidžia ir manau, kad na, buvo gana kovingos tokios rungtynės. Tas Popescu įvartis, na, tarsi ir neatrodė labai grėsminga situacija, bet fantastiškas išpildymas. Kokios emocijos ir kokie įspūdžiai apie šį žaidėją ir apie šį epizodą? Na, tikrai reto grožio įvartis ir, na, tokių tinkamų momentų buvo pelnytas tas įvartis ir aš manau, kad gana gerai kontroliavimo rungtynės, net ir be kamulio būdami varžovas kažko tokio ypatingo negalėdavo sukurti prie mūsų vartų. O mes savo ruoštų, sakau, na, antro kėlinio pradžioje turėjome tokius du kertinius momentus, kai galėjom rezultatą paversti kitų ir manau, tos rungtynės būtų visiškai kitokios. Bet atsitiko taip, kaip visą laiką, na, raudona kortelė ir praleistas įvartis ir, na, trečias lygiosios čempionate ir toks mažas pastebėjimas, jisai tos lygios visą laiką būna tada, kai mes gaunam raudoną kortelę. Taip jau sutapo, na ir tais įvartinis epizodas prie jūsų vartų atrodo, kad šiek tiek ir pritrūko užtikrintumo ir vartininko veiksmuose, gal taip tokia žaidybinė situacija susiklostė vis dėlto, na turbūt turėjo užtikrinčiau sužaisti tiek vartininkas, tiek gynėjai, ko gero. Na, kol kas nemačiau to įvarčio, tik daug kalbėjom apie tai, kas matė, kas nematė ir, na, sutinku su jumis, tai šiek tiek per pigus įvartis, aš suprantu, kad ten tas įvartis būtų pelnytas, na normalus, nu, visi įvarčiai normalus, bet aš manau, tai yra per pigus įvartis. Po raudonos kortelės, kai likote mažumoje, jau, ko gero, mintise susitaikėt, kad lygiosios būtų tikrai ne pats blogiausias rezultatas ir, ko gero, jau daugiau to lygių išlaikymui perstatėt komandą. Na, be abejo, negalėjau leisti dar vieno polėjo tam, kad laimėtas rungtynės reikėjo persistatyti. Ir matėm, tai buvo priverstinis keitimas, mes praradome žaidėją aikštės viduryje, keitėm polėją į atraminį saugą. Na, tai be abejo, Kauno Žalgiris gana gerai laiko tą kamulį, tai reikėjo adaptuotis, reikėjo rasti naują žaidėją, kuris gali uždaryti tą spragą ir laukti kažkokios galimybės kažkur tai išeiti į kontrataką. Na, taip ir žaidėm. Kauno Žalgiris savo ruoštų tas 15 minučių tikrai turėjo daug to kamulio. Taip, pavojingas buvo baudos smūgis, kur vartininkas mus gelbėjo. O šiaip, sakyčiau, gana gerai tvarkėmės ir su jų standartiniam situacijom ir su skersais perdavimais į aikštelę. Tai, kaip be būtų, toks dviejopas jausmas po rungtynių, atrodo, kad jas galėjome laimėti ir turėjome laimėti, jeigu būtume išpildę, aišku, tos momentus, bet kai tu žaidi 15 minučių mažumoje, gali visko atsitikti, tai po tokių rungtynių, sakau, na, toks jausmas, kad ir blogai, kad lygiom, ir, na, gerai, kad nepralošinu. Na, šiame turė pabarstė taškų ir aukščiau esantis Šiauliai, ir Žalgiris irgi nepriartėjo, tai vėlgi viskas spręsis paskutinėme rate. Be abejo, dar nemažai tų rungtynių yra likę, tai spręsis viskas, kaip ir sakot, paskutinėme rate, bet Šiauliai gana komfortabiliai yra trečioje vietoje, tas taškų atotrukis irgi nėra mažas, tai, na, turim žiūrėti save, turim laimėti sekančias rungtynės ir taip toliau, ir žiūrėti, kas atsitiks su Šiauliais, ar jie praras taškus ar ne. Jeigu jie praradinės, na, tai, na, sakau, jie turi jausti, kad mes kažkur tai esam, kvepuojam ir stengiamės pakilti aukščiau.